su šakeliu judam šiandien vėl žygį dviejų dienų. Visi surinkau. Bandysim judėti. Kazys su 30 kg. Pirmi kilometrai, startuojam iš Glenmalūrės. Ir sukam į Viklovą, jo. Tikriausiai. Tiesi, tiesi kalnus. Jau tu taip, ne? O jo. Ir ten tam autobuse kokias 9 lampas. Kaip plėtės, dar jau daugiau suskaičiuoju. Nu pakelk, va, Harai, pakelk. Kilnuoju. Kilometrai nuėjom, jau perikūras. Už kilometrą du. Tai arba mano, karo čia svarstyklės pavėdės. Pirmą upelį priėjom. Visi žiūvę, tai čia vienas toks stekantis dar yra. Kas atsigeria, kas eina mautis. Nu va, biškį įdomiau prasideda. Tik ką, žiūrį ilgą eisim čia, žiūrau. Miškelis labai trumpas kažkas. Ar į priekį gal? Ne, mane kažinu. Viskas užėjom į bekelės, į pievas, laukus. Laitokius va. Einam ieškoti ežero. Kur galbūt nakvosim. Bet tai čia dar einam, niekaip nesimatot ežero. Tai kitai to kraštą. Viskas bus. Miškelis. Miškelis yra gerai, malko kaip gyra. Galima slavo, o takas vėl atsirado. Nematyti dar. Išdžiūvęs gal tas ežeras. Ai ne, va, va yra. Yra. Į tas takas turbūt tik jo ir veda. Gali būt, o gali nebūt. Ar mes čia nakvosim? Ar? Čia nenusileidus, nepasitarsi. Reikia tiek ten leisti žiūrėti. Tenais, liktais lygų tenais. Yra, tai tokia kažkokia net pležiukas, kas ten geltonas, ne? Kas ten tokio? Kas žin, smėlis, nesmėlis? Ne, tai rasim, aišku. O blogiausio atveju, bet ne, miškelis matai labai įkalniai. Nieka ten nebus su juo. O ten, ne upelis kas nors teka, matai toks yra. Vaga. Panašu. Gal tekėjo? Gal tekėjo, matai, kad viskas išdžiūvė. Nu, foto. Foto. Nu ką, vilkai, liekam čia nakvoti, ar toliau einam? Ta prasme, ten. Kur ten? Ten, prie ežero. Prie ežero? Jo. Paskui lyg pamiršiu, ta čia. O ir to jau, jo. Ir taip. Jo, ten už to kalno leisime žemyn, o ten grįšiu. O tiena, lipsim gal dar ne? Ne, čia jis į savo nuo gatvės pusėj. Ten kur tau nereikia ten skrūnų. Mes va taip. Tai koks aukščiausias bus? Plugnakuilas, 9. Tai kur yra čia? Nesimato dabar uždėbisau. Debesise. A tai mes čia eisim viršūnėm. Jo. Ne, bus toks, toks. Toksai, ne? Va, šitas bus tačiausias. Čia bus blogiausias, o tai ežerą rytoj pakilti. Nu jo, ir viskas. Tai va, bus geriausiai iš ryto statų įjungt. Sočiai. Netgi galima, tai va, va ten, va to. Va ten, to va, vidurio eis. Aš tai va taip eis. Va ten, man atrodo, bus krupelis. Ko žemama? Žemamai. Ten, man atrodo, netaip satų. Gan stačiai čia, iš tikrųjų, reikia lipti. Va. Tokia va nuokalnė. Moškės rimtai puolo. Aš su savim kalbė. Nu, su kamera. Su savim. Su moškėm. Einam pasakyti. Ten gal šunų, jo?
Čia ne tas pats bus, kur zigzago šeimininkas. Gali būti. Ne, tenai buvo negalima eiti. Vsio, va. Vieta palapiniam. Atsistojau žinutę rašyti ramiai. Ir, ir viskas. Čia žiūriuks. Ir biškį upelioką kažkokią. Tokias. Sako, jau norėjau rašyti, kokie mane... Jūs tas jau. Neturiu įrangos. Fotosesina. Krenta, krenta, krenta. Kas čia trūko, 10 minučių ir turim savo stovyklavietę. Mano triobo, šita pati. Va, užėkit, pažėkit. Bam. Ei, ei! Ei, ei, einam! Ei, ei, ei! Pas jūs tą tokią patį, tik žalią. Dvivietį irgi, ne? Nu. Jie čia su kokiais pričindalais, su pompų elektrinių visokių jie čia. Ne, nenešiu. Jis nieko nesiu. Nieko nenešiu, nebuvo vietos. Vietos nebuvo? Ne. Visio, reikėt pažiūrėt. Ar eina, kur įsimaudyt? Labai atrodo akmenuota. Nežinau. Akmenuota. Būtų kur iškart nušokt, bum. Arba akmenukai bent smulkus, o dabar čia tokio va, tokio va. Ai, gal rytoj upelį kokį. Eina valgytas. Taip ir be pietų šiandien. Ir vakarienė atėjo. Šarė? Du galba. Vaišės pas mus tokias. Toliukas lygis. Gerai, tiesi lūkštis mes. Lūkšto marodas galima palikti gamtoje. Galima. Pakas, kur nors biškai. Nu, kampelį. Nebūtų jau labai iš to. Dėstą. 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 Čia buvo aš. Здесь был я. Толик. Parašyk kalnų veteranai. Per brūkšnelį basta. Jo taip numažinai. Pažiūrėk, visą tau lentą duotą, jisai sumažina. Taip, ne? Rašyk, kad jau čia normalu. Nepalik vietos kitiem, nu. Viską čia užtarlios man. Pasta, mažam reikia. Labas rytas. Rytas iš karto toks. Labas rytas toks, nekoks. Nekoks, moškės pola. Iš karto reik barikadotis. Va, ten vaizdelis geras. Debesiukai žemai plaukia. Eisim pusičių gaminti. Kazdys jau vienas palapinį papusičiavo. Jau. Nu. No.
bus laiko po to skaitykia. Nu, blei, prasideda, ne. Aš tau sakau. Pasidarės ir busą, ne? Mes jis teikai žemės. Blynai pas tave. Nu, šal. Bus pailsėjęs. Nu ką, pabiškį pakojomės ir šiandien 20 km. Tokių nemažų laukia. Lipsim ten, per kalnus, per kalnus. Panašų maršrutą aš jau nesinai irgi. Lauk, dabar video. Ir tu. Let's go! Let's go! Negali pakelt kojas. Galiu. Einam. Tu atsitysiu palapinės gal. Einam to taku, man atrodo, čia kur vakar jom ir ten praeisim. Jo, nu mūsų dabar tikslas va čia už. Jo, jo, jo. Apsižiūrim, nieko nepaliekam tikrai. Bulvę. Eik to? Taip. Bulvę paliekam gyventojam šios žemės. Start the workout. Let's go. Kuprinė palengvėjo šiandien, galėsiu bėgti. Pirmas šekinas, pirma viršūnė šiandien. Koks aukštis? 7 kažkiek. Padėjom pakmenuką. O, dar yra keli. Ačiū, tie patys truko. Tie patys. Viskas užmatė mūsų. Sveikarčiais. Vėl dėl parakytę. Kaip to? Sekantį lūgną kuilą. Tai pačio vietai. O kas atstovė? Taip, dabar paliekam čia pakmenukais. Lemba, ne? Gerybių. Airiškų neturiu. Gerybių, žodžiu, kas rasit, nusipotkinat ir įdedat, kad radot. Vieta, va, nesakysim, va, tik pafilmuoju. Jeigu kas žino. Datą reikia, kad patėlų žažinti. 200 gramų važiavėt? No. Šaro pietų. Reikėjai maišelį gal kokį įdėtą koncą? Žygis Šaro džiaugsmas. Tai nesurudyšė gal, negulės taip ilgai. Surudyšė. Filmuojat kas nors? Sekantis įgeidami patys išsikasi. Nu. Žygis Šaro džiaugsmas, prizas Šaro pietus. Ne. Bėgame, o, viskas. Viskas, taip jau. Kita ženklo pusė irgi nefilmuoju, kad nebūtų lengva čia. Ženklų čia daug yra, bet vienas yra spet. Va, vienas irgi jau. Akmenukai, viena viršūnė mūsų pirma, nesakysiu kokią. Tai tokio koncertų. Ką? Antroji viršūnė šiandienos ir aukščiausia. Lūgna kuila. 9, 20, 5 liktar. 925 metrai virš jūros lygio. Mes aukštų. Tarp debesų? Ai, nu jo, ir vėl tarp debesų. Jau kiek kartų lipu ir visi debesyse. Niekaip nepataikom. Nepataisė tu savo kamerą. Jų kamerą. Judam! Šokia ritmo! Trečia viršūnė, koks čia, 700? 750. 750. Nu jau, atsirinkėlė. Nusileidom nuo 9, užkilom į 7. Aišku, nenusileidom iki nulėdas. O, čia vaizdelis, žiūrėk, koks. Kaip gražu. Nu, čia jau toks 360. Kozi, kas šiaip ir... Toliau padarysi nuotrauką man.
Nu ką, pietų metas pagal grafiką. Papute. Nuo grafiką nesiliekam. Pusė dviejų, normaliai. Va tokia vieta. Ką, laužiuką galima sukurti čia, ne? Nu, malkų. Malkų, kiek nenori. Ir jaučiu, reiks įmer kojas. Kai, čia gerumo. Ten toliau, ten toliau yra kažutė. Ten va? Kempingavimo vieta. Ai, ten prie kelių, man atrodo. Nu ne, čia šalia paėjusi. Einam, jau? Bet ten pevutė grįžtė. Žiūrėk, o ten onoj pusėj. Žiūrėkite, kaip atsisėst ir kojas į apačią. Steikas, jūs tai? Jo, jūs gali steikas. Viskas išėjom, ištako jau, iš miško, iš kalnų, paskutiniai kilometrai svaltų, dar čia pasipildymas vandens. Ir paskui po vieną šaltą, į barėlį. Einam nuotykių iško. Namo užgrūdimas. Ką gali žinot, kitą kartą gal čia nakvosim, nu. Nu, čia svetainė bus mūsų. Čia važiuok, kad yra automanijais. Va, tas kopėčias atsidėšti į tėjimą. Va, va, va. Čia visas ten susultas desenai visai. Ten dar ir trečias aukštas būtų buvęs, va tai? Mhm. Kažkas tikėjau, kad jis zekinis bus. Ar čia padėti spyrėjau? Mhm. Ne, nieko gero. Nemėgosim čia. Ir štai. Baigėsi šiandienos laikas. 21. Ir einam po vieną šaltą. O gal ir po du. Du, du. Jūs tas gali. Per šaltas turbūt. Smegenis užšaltų. Jo. Tiek atšaltą, ne?